JAV kariuomenė tęsia vieną didžiausių savo pastarojo meto įsigijimų konkursų. Jame bus nuspręsta, kas pakeis šiuo metu naudojamas pėstininkų kovos mašinas Bradley. Jos yra naudojamos nuo praėjusio amžiaus 90-mečio pradžios. Šiuo metu jas aktyviai fronte naudoja Ukrainos kariuomenė. Šios įsigijimų programos pavadinimas neseniai pakeistas iš OMFV arba angliškai Optionally Manned Fighting Vehicle į XM-30. Šio įsigijimo istorija yra labai nesėkminga. JAV kariuomenė bando rasti Bradley pakaitalą dar nuo 14-ųjų, tačiau ankstesni konkursai buvo dėl įvairių priežasčių nesėkmingi. Vis dėlto dabar situacija turėtų būti kitokia. 21-aisiais buvo atrinkti 5 šio konkurso finalistai, o šių metų birželį liko tik 2 General Dynamics Land Systems ir Vokiečių Rheinmetall vadovaujamas įvairių įmonių konsorciumas. Pastarosios dvi įmonės